tik girdėjote harmonizuotą lietuvių liaudies dainą Šią naktelę nemiegojau. Na, o nuotraukoje jūs matote darbo stalo žmogaus, kuris sakė: visas mano gyvenimas praėjo dirbant kūrybinį ir pedagoginį darbą. Žemaitiškas užsispyrimas padėjo man maksimaliai panaudoti visas laisvas paros valandas kūrybai, kurioje stengiausi išlaikyti lietuvišką dvasią, natūralią, logišką melodinių balsių plėtotę, aiškę, nesudarkytą kūrinio formą. Čia norisi prisiminti ir žemaitišką posakį. Kai žemaitis užsispyrė, tai ir į debesį spyrė. Nes šiandien susirinkome paminėti žmogaus, kurio vardas neatsiejamas nuo lietuviškos muzikos istorijos. Kompozitoriaus, pedagogo, operos kūrėjo, profesoriaus, daugelių muzikų mokytojų Vytauto Klovos gimimo šimtmetį. Klovos gyvenimas apėmė sudėtingą Lietuvos istorijos laikotarpį. Jis augo tarpukario Lietuvoje, kūrė okupacijų metais, matė besikeičiančias epochas, tačiau visą gyvenimą išliko ištikimas tam, ką laikė svarbiausia – lietuviškos muzikos tapatybei. Kompozitorius mėgo kartoti, kad liaudies daina yra neišsemiamas kūrybos šaltinis, todėl harmonizavo ir išplėtojo apie 100 lietuvių liaudies dainų, tapusių neatsiejama lietuviškų dainų ir šokių švenčių tradicijų dalimi. Kai kurių dainų, pavyzdžiui, netrukus suskambėsiančios Rūta Žalioji, kūrinio sakralinį skambesį lemia išsaugotas senųjų melodijų autentiškumas. Taigi kūrinį atliks choras ir solistė Justina Kaminskaitė.
Ką tik girdėjote kanklių ansamblio atliekamą kūrinį Lopšinė, o solo birbynę grojo Simas Miklovis. Taigi dabar išgirsite lietuvių liaudies dainos plėtotę Iš kur teka saulytė, kurią atliks ansamblio Lietuva choras. Įsigijo namą. Taigi šiandien esame Tirkšliuose, kuriuose 1927 metais Vytauto tėvai įsigijo namą, kurio pirmame aukšte įrengė vaistinę, kuri buvo jų pragyvenimo šaltinis. Būtent čia gimė Vytautas Klova ir jo brolis Boleslovas. Čia matote brolius žaidžiančius šiame Tirkšlių pušyne. Įdomu tai, kad nė vienas jų nenuėjo farmacininko keliu. Boleslovas tapo dailininku monumentalistu, o Vytautas kompozitoriumi. Būtent čia susipažino ir su būsimąja žmona Jūrate Pociute, kuri atvyko į Tirkšlių pušyną grynų orų gydytis džiovos. Okupacijos metais nuosavi namai buvo nacionalizuoti, tačiau 2016 metais Tirkšliuose ant mokyklos gatvės antro namo, kuriame gimė ir augo broliai, atidengta atminimo lenta. Šiandien visas Tirkšlių miestelis prisipildęs Vytauto Klovos atsiminimais. Na, o dabar išgirsite birbynių kvintetą Skerco, kurį atliks Darius Trimonis, Žilvinas Rukas, Romas Matevičius, Stanislavas Stankūnas ir Tomas Matevičius.
Daugelis Vytautą Klovą žinome kaip iškilų kompozitorių ir mažai kas pažįstame kaip dailininką, kuris studijavo Kauno taikomosios dailės institute monumentaliosios tapybos katedroje. Jūratė Klovienė, Vytauto žmona, savo atsiminimuose rašė: Jaunimas buvo pasiryžę siekti mokslo, o 1945 rudenį ir broliai Klovos atvyko į Kauną. Susisiekimas buvo sudėtingas, bet nesvarbu. Vytautas su broliu Boleslovu atvažiavo ant traukinio stogo apsikabina vagono kaminėlį. Vėliau važinėdavo įvairiai. Dažnai įsiprašydavo pas garvežio kūrikus ant anglių. Taigi toks buvo pokario metas. Stojant į aukštąsias mokyklas reikėjo pristatyti ir charakteristiką. Bet broliai prasmuko be charakteristikų. Tik partorgas paklausė: kaip reikalai su religija? Tvarkoje? Atsakė Vytautas. Tikrai tvarkoje? Jo tėvai buvo religingi žmonės. Tokie buvo ir vaikai. O partorgas, taip anksčiau vadino komunistų partijos paskirtą pareigūną organizacijoje, suprato savaip. Vis tik tikroji Vytauto meilė buvo muzika. Tad greitai įstojo į Kauno konservatoriją, o vėliau tęsė mokslus Lietuvos valstybinėje konservatorijoje Vilniuje. Mokėsi Juozo Gruodžio, o vėliau Antano Račiūno kompozicijos klasėje. Nors Vytautas Klova daugeliui pirmiausia siejasi su opera ir chorinė muzika, nemažiau svarbus jo indėlis į lietuvių instrumentinės muzikos raidą. Jis priklausė tai kūrėjų kartai, kuris siekė parodyti, kad tautiniai instrumentai gali skambėti profesionalioje scenoje taip pat įtaigiai kaip simfoninis orkestras. Kompozitorius kūrė birbynei, kanklėms, tautinių instrumentų ansambliams ir orkestrams, ieškodamas naujų spalvų ir galimybių. Tad dabar išgirsite kūrinius skirtus tautinių instrumentų orkestrui. Baladė ir Eisiu į kalną.
Yra kūrinių, kurie tampa daugiau negu muzika. Jie tampa tautos atmintimi. Vytautui Klovai toks kūrinys buvo opera Pilėnai. Idėja gimė bičiulių Vytauto Klovos ir Jono Mackonio pokalbių apie tautos didvyrišką praeitį metu. Libreto pagrindą sudaro istorinis įvykis Pilėnų žūtis. 1336 metais Pilėnų pilis buvo užpulta kryžiuočių. Negalėdami atsilaikyti įnirtingoje kovoje prieš žymiai gausesnį priešą ir nenorėdami pasiduoti vergijon, pilėniečiai nusprendžia, kad mirtis geriau negu vergovė. Nedidelėme kompozitoriaus bute skambėjo pirmieji melodijų bandymai. Vytautas rašė muziką, Jonas tekstus, abu draugė diskutavo, taisė, ginčijasi ir taip pamažu gimė nacionalinės operos simboliu tapusi opera Pilėnai. Šis kūrinys įtvirtino Klovą kaip kūrėją, bet konservatorijoje kilo abejonių dėl jo tinkamo pedagoginiam darbui. Kelios dienos po premjeros Vytautas buvo pakviestas užeiti pas konservatorijos direktorių, kur sužinojo, kad mokslo tarybos nuomonė tokios operos gadina muzikantą ir kad Vytautas yra atleistas iš darbo. Bet čia įsikišo kultūros ministras Banaitis, kuris ne tik daug prisidėjo, kad šis kūrinys išvystų rampo šviesą, bet ir grąžino kompozitoriui darbą konservatorijoje. Kai 1956 metais buvo pristatyta opera Pilėnai, Lietuvos muzikinis gyvenimas gavo kūrinį, kuris ilgainiui tapo nacionalinės operos simboliu. Dabar išgirsite fragmentus iš operos Pilėnai, kuriuos atliks solistai Smiltė Murencevaitė Janušienė, Gintarė Kulikauskytė, Ignas Ščesnulevičius, Martynas Žukauskas, Jevgenijus Kovalčiukas, Domas Saulevičius, ansamblio Lietuva choras ir orkestras, dirigentas Egidijus Kaveckas.
kartys atėjo, nuožmų kryžiuoti matė atjojant, ką jie čia veikia, ko jam čia reikia, jam pasakyti žodį jie nori. Pakvieskit juos. Atėjom, tu ką čia veiki, priminti norim nelemtas sėdi, ir mūsų nelaimės, ir mūsų skriaudas, ir kraujo marias, našlaičių raudas, solymų dėlėsius nykiam pagiri, raudonas pašvaistės nakties vidury. Paklausti atėjom, tu ką čia veiki, priminti norim nelemtas sveti, ir mūsų nelaimės, ir mūsų skriaudas, ir kraujo marias, našlaičių raudas, solymų dėlėsius nykiam pagiri, greičiau iškeliauki nelemtas sveti. Greičiau iškeliauki, nelemtas sveti, iškeliauki sveti, greičiau iškeliauki, greičiau, šviesusis valdove, išvykti kryžiuotei. Išeikos veidmainis, jog Jėzus nežino, išeikos veidmainis, jog Jėzus nežino, o savo šventyklo paskui grandinės. Perkūnui prisiekiant, perkūnui prisiekiant, nebūsi vergais. Visus sveteliams valio, šauliems keliauninkams valio, neneškit gardus, dievulio rakučio bėdos, kokia žemynėlės valio, važiuokit paparvo galio, tikėčios vėlius, šalies tolimus svetelius, sveteliams valio, visus sveteliams valio, šauliems keliauninkams valio, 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 sveteliams valio. Iš kur jūs sveteliai visi, iš teliškos saulės šviesi, Saulė, kas rytą rytuži pas mus, aplanko kiekvieno namus, aplanko jį namus. iš kur jūs sveteliai visi, iš teliškos saulės šviesi, Teliškų saulė, kas rytą rytuži pas mus, aplanko kiekvieno namus, aplanko jį namus. Sveteliams valio, šauniams keliauninkams valio, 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 valio. Sveteliams valio, valio, sveteliams valio, šauniams keliauninkams valio, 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 valio.
jos gulbinėlis, reiklui sparną pakėlęs, kad rotelę į kasas tavas įaustų. Baltą ranką prie širdies jaunos priglaustų. Svečiai, tegul pavalgo, pašoka, mums žalio vyno nestoka ir dainininkų apsčiai. Pats matai, nėra tau čia ką veikti. Aš taip pat esu juk svečias, tik tai nelauktuvių leisk bent žirgams pailsėt. Te pailsi. Visus svetelėms valio, šauliems keliauninkams valio, nešti dangaus, dievujo ragučio midaus, nebuvirija mus visa, skaniuojasi grįžo mėsa, paskirtų plačių, dainuosime šlovės svečių. Svetelėms valio, visus svetelėms valio, šauliems keliauninkams valio, valio. Sėsmergužė šalia, palinksmink mus dainelę, iš šiaurės komių padokį sulos, raugintos asotį. Asotės moliai, meilis besotės, bernožėlis prie to, asočio prilipo ir taip, sulos nebeliko. Prie to asočio prilipo ir taip, sulos nebeliko. Sėsmergužė šalia, palinksmink mus dainelę, iš šiaurės komių padokį sulos, raugintos asotį. Asotės moliai, meilis besotės, bernožėlis prie to, asočio prilipo ir taip, sulos nebeliko. Prie to asočio prilipo ir taip, sulos nebeliko. Prie to asočio prilipo ir taip, sulos nebeliko. Prie to asočio prilipo ir taip, sulos nebeliko. Palūkėk, eglele, palūkėk, iš ilgesio širdis mane ramiai. Sakyk, gulbele, tu mieloji, sakyk, ar vyksi su manim drauge į mano šalį.
vilkėtum perlais siuvinėtą, būk mana. Pagrobę ant žirgų raiti. O žirgai taipogi eiklūs ir greiti. Purvinais pavirtę lėksime kartu. Egle mylimoji, mano būsi tu. Sakalų padangai, viršum žaliuojančių plačių laukų, virš ežerų, miškų paslaptingųjų, viršum kalnų ir marių mėlynųjų. Graudė galinga ir skambi daina. Dainoj mus kančios ir paguodos, o toj dainoj širdis ir mūsų godos ir draugo meilė amžina. O nuotaka pamink dvejonę gailę, tikėk į man, jog tavo dainą žavę ir tavo rūtą, tavo meilę kaip motina priglaus, gimtoji mano žemė.
gražiausių žiedų pražydėsi, kaip ryto metą žydi agona. O miela egle, pulk brangiai. Būki mana
žodį gana, jaudikliai šansų daina, kuris iš jūsų pragys, taip, kad užkaistų širdis. Aš papuošiu žirgo galvą pinavijo, apkaišysiu pavadėlį žaliom rūtom ir valdovui tartum tėvui nusiėmęs kepurėlę nusilenksiu. Valdove, kilpinėlį eiklų taiklų, kalaviją ant žarijų žaizdro lietą, kirvį aštrų, ilgą kotį kuoką sunkę, pakiloti duok valdove. Nusibodo girios stumbrą varinėti, nusibodo tavo saką uspendėti, jei medžioti, tai medžioti, nuožmų vanagą kryžiuoti priešo žemei. Aš papuošiu žirgo galvą pinavijo, apkaišysiu pavadėlį žaliom rūtom, kad strajoje žirgo prijutą, pikto širdis pikto priešo. Mano žirgo vis bijotų, pikto širdis pikto priešo, pikto Kompozitorius gyvas, kol gyva jo muzika, o Vytauto muzikos gausu ir šiandien. Kompozitoriaus kūriniai tebėra atliekami, jie skamba koncertų salėse, mokomi muzikos mokyklose, įkvepia naujas atlikėjų ir klausytojų kartas. O tai geriausias įrodymas, kad tikra muzika nepavaldi laikui. Svarbiausias kompozitoriaus palikimas – tikėjimas, kad nacionalinė kultūra turi ateitį ir ją mes kuriame patys, brangindami savo kalbą, istoriją ir savo muziką. Tad, užbaigdami šį vakarą, prisiminkime Vytauto Klovos gyvenimo pavyzdį. Tylų, darbštų, ištikimą savo kraštui ir savo pašaukimui žmogų, kurio gyvenimo moto buvo ora et labora. Melskis ir dirbk.
Šį vakarą po tirkšlių dangumi skambėjo muzika, kurioje telpa Lietuva, jos istorija, jos atmintis ir jos stiprybė. Tai buvo ypatinga muzikinė dedikacija mūsų kraštiečiui, kompozitoriui, Vytautui Klovai, žmogui, kurio kūryba ir šiandien taip stipriai kalba mums visiems. Nuoširdžiai dėkojame valstybiniam ansambliui Lietuva, jo chorui, orkestrui, solistams ir visai kūrybiniai komandai už šį išskirtinį koncertą čia, Tirkšliuose. Dar kartą garsūs aplodismentai. Į sceną su gėlėmis kviečiame Tirkšlių kultūros centro direktorę. Pačios gražiausios žemaitiškos gėlės vyriausiam dirigentui. O mes plojame. Ovacijos. Iš tiesų, gražu matyti šią nuostabiai atsistojusią publiką ir taip nuostabiai dėkojančią. Mielieji, visi pakilkime ir dar garsiau paplokime. Valstybinis ansamblis Lietuva.